Sveiki visi tie, kurie žiūrite dabar, šiandieną. Nemanau, kad tai gera diena. Aš vis dar šitoj planetoj. Ir su jumis, su tais, kurie dabar žiūri. Kurie dabar žiūri. Aš noriu bandyti atskleisti viską, kas čia yra paslėpta. Gal tas projektas vis dėlto kitoks? 4 2 Kas viską pavertė blokus? Ar aš šių nebeprisimenu, ką aš paskutinį kartą dariau? Dabar ilsėjausi. Man atrodo, kad tas pagrindas turi atrodyti kažkaip kitaip. Aš mačiau, kad buvo aplinkui kažkoksai iš va šito daikto gaubtas ir va šitie va kampai. O dugnas štai toksai kažkoksai, neprisimenu visko tiksliai. Bet reikia pabandyti kažkaip išsigelbėti. Iš šitos nelemtos planetos. Man atrodo, man reikia kad nors kažką perkonstruoti. Jisai pasislinko žemyn. Man atrodo, kad tai geruoju nesibaigs. Ai, patinė plokštuma, o jisai kaip čia? Jis plevesuoja ore? Negali būti, kažkas ne taip. Reaktorius. Atrodo, viską reikia iškelt į viršų. Ir kas čia dabar? Atrodo, pasitelkim šitas technologijas, kurios yra šičia. Mūsų mokslininkai kažką išrado tokio. Gaila, kad aš šitai nesigilinau. Tai būtų man tikrai padėję išsigelbėti iš tokios beviltiškos situacijos kaip šita. Šia. Gal ir nieko tokio, kad aš šitą pagrindą dabar. Bet kaip man iš čia išsikrapštyt? Jau temsta, tai vėl pasirodys tie kvaili monstrai. Reikia pabandyti kažkaip užpildyti šitą. Aš mačiau, kad tokius deda pagrindė. Nežinau, kuo tai man padės, bet tikiuosi, kad nepakenks šitaip kažkaip. Man trūksta viršūnės. Oi, gerai, einu nusnausiu, po to dar kažkur gausiu šito daikto. Nežinau, kas čia yra. Bet stengsiu susižinoti. Kokia sunki gydiena. Neprisimenu, kaip viskas darosi. Aš man atrodo mačiau. Mes dirbam. Man atrodo dar vienas toks šuolis ir vis liksiu nevaikštantis. Neprisimenu, kaip viskas atrodė iš tikrųjų. Bet stengsiu viską padaryti. Taip, kaip turėtų būti. Reikia pastatyti viską. 2 3 4 Šitaip gal. Aš neprisimenu, kaip reikia viską statyti. Viskas laikos tik ant kampų. Aktyvė, kas čia? Kur aš? Rajau? Kas čia dabar? Kas čia daros? Kas čia? Prisirinkti nepakenks. Man atrodo, aš vis tiek iš jo neišsibrausiu.
Gal jau pakankamai. Gal galima dar. Aš būtinai turiu parnešti viską mokslininkam. Kas čia dabar? Kas čia dabar? Kas tai per daiktas? Kodėl jis visur aplink? Nesupratau, kas čia dabar. Na gerai, man teks viską šitą išrinkti. To reikės ieško dar tokių pačių medžiagų, iš ko buvo pastatytas laivas. Ir aš, man atrodo, jį pažeidžiau labai smarkiai. Štai dabar turiu kažkokių nežinomų resursų, kurie galbūt gali pagelbėti. Kas čia auksas, kur visi mano resursai? Negi aš jau šitiek po žemę. Ir kur tas daiktas dabar? Man atrodo, aš kažką padariau ne taip. Tik pasižiūrėk. Dar pasakykit, kad tai kažkur viršui. Mhm, 100%. Oi, reikia viską išgriauti. Labai ilgai užtruksiu. Kas pasidarė su mano laivu? Man atrodo, man reikės dar labai daug remontuoti jį. Tai visa, tai tas reaktorius, kaip aš galėjau jį užleisti. Šiai čia viduj. Net kroviniai mūsų. Matus. Mes gabenam auksą, geležį ir deimantus. Dabar nieko nebeliko. Reikės pasistengti viską atstatyti. Pagaliau viską sutvarkiau. Šitas nelemtas reaktorius. Man atrodo, man reikės kažkaip kitaip iš čia krapštytis. Reaktorius neužsivedė. Ir neparskraidino manęs namo. Aš įstrigau šitoj planetoj. Šito nelemtoj planetoj, pilnoj pavojingų monstrų. Man atrodo, reikia grįžti prie minties su geležim. Šiuo negaliu, pas mane neliko kantrybės, beje. Turiu kažkokį daiktą. Ir dar kažkokių miltelių. Aš nežinau, ką man su jais daryti. Čia rašos kažkoksai nether quartz. Ai, čia ko gero kvarcas. Auksas. O va, iš šitų miltelių glowstone. Nesupratau. Na gerai, reikia užpildyti viską. Vietoj šito akmens. Reikia užpildyti viską geležim. Idėja netikus buvo. Jo, tikrai netiksiu. Kaip man dabar užparkūrėti viršų? Kažkaip dingu šviesa. Va, buvo šiaip šviesiau, va šitaip. Nesuprantu, kas tai per daiktas. Nether quartz. Taip, tu... Šitaip. Va, šitaip patraukiam ir va šitaip. Kvarts. Kvastabu. Gal man reikia jį sulydyt? A, ten dar nepataisiau. Kiek
6 blokų. Man atrodo, reikia dar 9 blokų. Iki 9, 9, 8. Oh, špainiuosi pas mane. Aš tokia matematikė. Matot, nesąmonė. Gerai. Čia įjimas sutvarkytas. Nežinau, ką man daryti čia, bet... Ko gero, reikia išnaudoti viską, kiek turiu sandėlį. Dar pasakykit, kad pas mane nieko neliko. Na, ko gero, toksai sprogimas. Ne, sugalvoju, kaip man gelbėtis. Dar 6 geležies. Bet kaktusai? Sukrinės nendrės? Nieko nebesuprantu, kas čia darus. Na gerai, reikia eit perleidyt, gal čia bus kvarcas. Tikėkimės. Tai aš jau visai pasimečiau. Ai, kaktusas arba akmuo. Ne, ką man su juo daryt? Kraftinti iš jo nieko nepavyks. Gal čia... Nežinau, ką daryti, tiesą sakant. Nu, aš kartuoju ir kartuoju, bet iš tikrųjų žalio supratimo neturiu, ką man dabar daryti. Man atrodo, jau nieko gero neišės. Reikia mąstyti blaivę galvą. Aš dabar šitaip supanikavau. Gerai. Šičia šlamštas visoks. Ryšys yra. Yra ryšys. Yes. Pagaliau. Šitas lazuritas nieko nepadeda. Reikia viską, kas nenaudinga. Kas čia? Man vėl rodus, man vėl vaidenas. Kiekgi galima. Cukrinės nendrės dar. Ir šitas akmuo gal bus naudingas. Cobblestone. Reikia viską sukraustyti. Aš nežinau, kaip man reikės gelbėtis iš čia. Ai, viskas pilna. Pilna? Štai taip. O čia skaitysis kaip šlamštas arba kokie nors radiniai, ką reikia parnešti. Einu, pasižiūrėsiu, gal viršui kažką pataisysiu. Čia dievai, jis nedingsta. Taip, gal galima padaryti jų metalinių. Reikia eit pabandyti pagaminti metalinių dar. Ko aš ieškau? Metalo, aukso man reikia. Ir atstauno dar kirtiklio, auksinis blokus, aukso paversiu. Tiesiog. Išardysiu. Jau eilinė saulėlydis. Eilinė diena šitoj keistoj planetoj. Reikia neatsitraukti nuo darbo. Aišku, vieną bloką paliksiu, kad įlipt galima būtų. Šiaip reikia viską taisyti viršui. Čia jau kažko užsiim tiesiog beviltiškai. Ko
O man reikia Power Rail, paprastai bėgiai ir šitie. Atrodo, dar reikės ir minecardą užleisti. Čia visiškai nieko nebeliko. Nauja sistema, tikriausiai jį vėl nebeveiks. Šitaip, šitaip, šitaip. Gal aš anai pusį per mažai praleidžiu. Žiūrim, va ši čia. Praleidžiu vieną. Iš abiejų pusių. Dar praleidus vieną ir štai taip. O tada viską užsukt. Ir pakartosiu tai kitoj pusį labai tam sukotis. Turiu vis tiek šviečiančio akmens. Šitaip? Gerai, atrodo sutvarkiau, nors kažką nesugadinęs. Na, gal šiandienai to ir užteks. Ačiū visiems, kurie žiūri mane dabar, kurie palaiko. Prieš daug milijonų metų atsitikusi įvykį. Galvą reikia viską daryti. Na, o dabar... Ačiū visiems, kas žiūrėjot, kas palaikot mane po daugelio milijonų metų nuo šio įvykio, kai dar gamta buvo graži iki šio erdvėlaivio nusileidimo. Na, dabar tikrai dėkoju visiems ir tikiuosi, kad aš nežūsiu, kad išleisiu dar vieną seriją. Kai bandysiu įsikapstyti šitos beviltiškos situacijos. O dabar visiems iki. Kodėl aš tai pasakiau taip džiaugsmingai? Nežinau. Gerai, iki visiems, kas žiūrite mane dabar, šiuo metu. Per ilgai užsišnekėjau. Iki visiems, kol dar mano įranga neišsikrovusi.